Labas, sveiki sugrįžę į mano kanalą. Šiandien pasakosiu jums trečią lietuvišką istoriją, dvi su jūsų sukūrus. Prieš tai, kas norit, galite jas pasižiūrėti. O šį kartą bus trečia istorija, kuri bus apie Ievą Strazdauskaitę. Jūs ilgai jau manęs prašėt, jūs ir kitų lietuviškų bylų ilgai manęs prašėt padaryti. Bet aš vis taip nenorėjau, nes jau kaip ir minėjau, aš apie lietuviškas nelabai kuriu, nes jau mes milijonus straipsnių turim ir milijonus, nežinau, interviu ir panašiai. Ir kad jau ir taip yra žinomos bylos puikiai nuo A iki Z, bet kadangi jūs vis tiek prašot ir rašot ir rašot, kad tu padaryk, tai galvoju, okei, aš padarysiu. Ieva Strazdauskaitė buvo 26 metų graži mergina. Tai kiti, pavyzdžiui, ją apibūdina, taip pat apie vaikystę aš nelabai jūs kalbėsiu, nes nelabai kažką žinau, aš stengiuosi surasti kažkokios informacijos, bet jūs artimieji nelabai dalinosi šitą visą, arba gal man tiesiog nepavyko atrasti, nes jie nenori viešumų labai, todėl aš ir nelabai galiu kažką pasakyti apie jos vaikystę. Bet apie paskutinius bent jau jos metus, kai jai buvo 26 metai, čia dabar kiti atsilieps tiek draugai, kurie jie pažinojo, tiek bendraklasiai, tiek tiesiog, kiek man informacijos pavyko surasti. Jis buvo kilusi iš Plungės, mergina, studijavo Vilniaus universiteto komunikacijos fakultete, studijavo verslo informacijos vadybą, o po to jinai taip pat pabaigus tas studijas tęsė visą šitą patį magistro būtent studijas. Pati Ieva, apie ją kiti žmonės atsiliepė, kad jinai buvo gabi, rami, tyli, kukli, stropi, taip pat pozityvi, teigė, kad jinai padeda kitiems žmonėms, jeigu noriu, taip pat yra maloni, niekada neįsišaukti šokanti ar nesigirianti, nežinau, kažkokiais turtais ar kažko tokio. Kodėl aš jau būtent tai sakau, nes vėliau šitos istorijos metu bus aktuali šita būtent tema, ypač apie turtus. Taip pat įmėgų kelionės, kartais važiuodavau į tam tikras kelionės, jai patiko pažint vis naujas vietovės ir panašiai, kaip ir dauguma į mūsų. Aš irgi norėčiau keliauti, kad ir visus metus kažkur, ir pažint kuo daugiau naujų žmonių, ir kultūros ir panašiai. Tai ji irgi tokia buvo mergina, taip pat jinai buvo susižadėjus, būtent jau jai buvo 26 metai, čia aš dabar kalbu apie tą būtent laikotarpį. Jie buvo susižadėjus su savo ilgalaikio vaikinu, nuo kurio yra teigiama, kad jinai bendravo net nuo 11 metų, nuo 11 klasės, ir teigiama, kad jie tiesiog čia buvo jau svajonių vaikinas, ir jie būdu buvo įsimylėję vienas kitą, ir kad jinai nekantravo iš jo ištekėti. Vienu žodžiu, kad jinai planavo savo gyvenimą, kai jūs jau pirmais metais gyveno bendrabutį, po to persikėlė į butą kartu su savo vaikinu, ir stengėsi, kaip ir mes visi, gyventi laimingai, vykdyti savo svajonės, siekti savo tikslų, mokintis, pabaigti mokslus, tuomet galbūt, nežinau, pradėti ar tiek savo verslą, ar, nežinau, kažkur įsidarbiant mėgiamam darbe ar panašiai. Taip pat yra teigiama, kodėl aš minėjau, kad nebuvau kūrybinga, nes kažkur radau, buvo parašyta, kad kai jai nesisekė surasti darbą iš pradžių, kaip jinai pradėjo mokintis, jinai greitai pradėjo pardavinėti visokius kalėdinius lygtais kaip žaisliukus būtent Facebook'e ir kituose socialiniuose tinkluose, kad jinai vis tiek pati norėjo kuo daugiau pasiekti, kiek aš supratau, ir tiesiog buvau kaip ir geras žmogus, bent jau mano manimu, kiek aš skaičiau būtent tikrų iš faktų ir artimų žmonių aprašymų apie ją būtent. Viena iš jos pažįstamų merginų teigė, čia dabar aš jums pacituosiu, tai jinai teigė, bent man jau visada pasirodė paprasta, ne pagirų, nei žmonės kalba, kad jie iš turtingų šeimos ir panašiai, tačiau tu niekada negalėtum pasakyti apie Ievą, nes taip ir nėra, kiek aš žinau, tikrai gera mergina. O taip pat kitas vaikinas teigė apie ją, kad pikta, kai aprašomus kažkokius teorijos, iš tiesų jie visą laiką buvo gera, tyli, rami, neišsišokanti niekada, labai draugiška, mokėsi jie gerai, nors nebuvo, kad studijos jie labai žavėtų, visą laiką savo darbus padarydavo, labai pareiginga buvo, paskaitas lankė. Taip pat jis, kiek vėliau tęsė, kad kas jau mažiausiai galėjo prisidirbti kažką, tai jie niekada nesiveldavo į kažkokius neaiškius dalykus. Įsimėkit šitus žodžius, nes jau kaip ir sakiau, kodėl aš būtent juos miniu ir kodėl aš būtent šitą kryptį būtent pradėjau, nes kiek vėliau bus šita informacija labai aktuali. Dabar peršokėm į 2017 metų kovo 5 dieną. Kažkur apie pavakarę pati Ieva išvažiavo iš Plungės su savo automobiliu ir nakeliavo tiesiai į Vilnių, nakeliavo viena.
Nežinau tiksliai, kokiu tikslu jinai važiavo ir panašiai, bet kad jinai keliavo su savo mašina, buvo 2016 metų laidos automobilis Audi A7. Aš apie automobilius nieko nenusimenau, bet visur rašė, kad čia gana prabangi mašina. Tuo pačiu tarpu, trys pusbroliai Bieliauskai, jie yra romų tautybės, jie būtent iš Kėdainių rajono, jie įsėdo į savo taip pat prabangų automobilį BMW 735 ir išvyko į Kauną, jie ieškojo tenais, jie atvažiavo į Kauną negerų kislų, nes jie buvo jau suplanavę, kad jie ieško kito BMW automobilio, galbūt tam tikros markės, ir kad jie nori pagrobti automobilį ir po to parduoti, ir jie tokiais būdais vertėsi, čia buvo jų tikslas, jie buvo trysiai. Ir jie planavo visą šitą atlikti, kai jie nesurado to tinkamo BMW, jie tuomet užmatė pačią merginą, kuri važiavo su savo mašina Audi, tuomet vienas iš tų trijų pusbrolių paskambino, man atrodo, jis vardas buvo Karolis, jis paskambino kitam savo bendradarbiui, kuris irgi buvo įsivėlęs į visą šitą aferą. Jisai paklausė, ar ta ir ta markė tos merginos, kaip jau minėjau, Audi tiktų tam ir tam pardavimui. Tas kitas bendrininkas patvirtino, kad šita būtent Audi taip pat tinka, tuomet jie visi trys pusbroliai, Bieliauskai, jie nusprendė, kad jie būtent puls šitą merginos mašiną, su kuria jinai viena važiuoja. Todėl jie įsėdo į savo automobilį BMW ir jie patraukė būtent šitos javos automobilio link, jinai važiavo greitkelyje, teigiama kažkur apie 120-130 km per valandą. Jie teigė, kad jie irgi važiavo panašiu greičiu, stengiasi jai nepasirodyti kažkai įtartini, nes jis tengi per arti kažkaip, nežinau, privažiuoti ar panašiai, bet jie važiavo jai iš paskos kažkur apie 40 minučių. Kiek aš galėjau suprasti, Dieva tuo metu neįtarė nieko keisto, kad ta pati mašina važiuoja, nes nežinau, aš irgi pati net neįtarčiau, kad kažkas važiuotų, nes greitkelis, visi važiuoja greitkeliu. Tos brolių planas buvo toks, kad jie privažiuos tiesiog iš šono prie javos automobilio ir tiesiog trenksis šiek tiek į ją, nes jie norėjo sustabdyti tą mašiną, bet jie teigė, kad jie nenorėjo stipriai sumaito tos mašinos, dėl to jie iš šono bandė kaip ir taranuot mašiną. Jie būtent tą patį padarė, jie tikriausiai palaukė tinkamo momento, kai aplinkui mašinų nebuvo ir tuomet jie taranavo būtent to automobilį į šoninę pusę, tuomet pati jie va sustojo su savo automobiliu, aš įsivaizduoju, kad jis buvo žiauriai persigandus, nežinau, kas nutiko. Išlipo iš savo mašinos, kai tie trys pusbroliai Bieliauskai taip pat irgi išlipo iš savo BMW mašinos. Jie pribėgo prie merginos, jie iš karto teigė, kad jie nulenkė jos taip galvą ir jie įsisodino atgal į mašiną ir jie perėmė jos vairuojimą Audi. Beje, prieš tai dar paminėjau jums pamanyti, kad tie patys trys pusbroliai jie ir prieš tai buvo atlikę labai panašų visą veiksmą, jie buvo tiesiog užpuolę Latvijos piliečius, kad irgi visa schema vyko beveik taip pat, tie Latviai važiavo, jie su savo mašina užpuolė tą kitą Latvių mašiną, tada atimė iš tų Latvių mašiną ir Latvius tiesiog išmetė į lauk ir paliko juos toj pačioj vietoj ir tiesiog pavogė tokiu būdu mašiną ir viskas. Tai šį kartą jie viską lygiai tą patį padarė, bet šį kartą jie merginos nepaliko kažkur, kad, pavyzdžiui, jeigu tau reikėjo tik tai mašinos, kaip jie iš pradžių ir sakė, kad mums reikėjo tik tai mašinos, tai kodėl jie pasiėmė merginą, aš nežinau, bet jie vis tiek jie kažkodėl pasiėmė kartu su savim ir jie pradėjo abudu važiuoti be vietos mašinos. Nes du broliai, du pusbroliai, jie liko kartu su jėva mašinoj, o vienas pradėjo vairuoti tą būtent pačią BMW mašiną. Jie nuvažiavo į tam tikrą vietą, kurie jau buvo susitarę, kad jie tenai važiuos, kur jų jau ir laukė tas kintas bendrininkas, kuris turėjo būtent užsijimt pardavimų visų mašinos, tos visos sekimo atjungimų nuo mašinos ir panašiai. Jisai laukė būtent tame miškelyje, kai jie visi išlipo iš mašinos, jie apsikeitė mašinom. Bieliauskai vis tiek su savim pasiėmė pačią merginą, jie įdėjo ją jau dabar į savo bagažinę mašinos, tos BMW, pamenat, kur pasakiau jums. Ir tuomet paliko jos mašiną būtent su tuo vienu vaikinu. Ir tie trys pusbroliai, jie vėl išvažiavo visi kartu su mergina bagažiniai. Taip pat merginos daiktai buvo išmesti, jie kaip tie visi pusbroliai patektų jos rankinį, išmetė telefoną iš karto įvykio vietų ir atsikratė kitų daiktų jos asmeninių, tiesiog išmetė, kad negalėtų būti susekama niekas. Ir jie išvažiavo vėl toliau, kaip jie teigė,
bent jau pagal jų pasakojimus, kad mes neplanavom nieko nuskriausti, mes neplanavom jūs kažką į blogų padaryti. Jie tiesiog planavo važiuoti link Lenkijos ir tenais paleisti merginą, kas, mano galva, aš nesuprantu, kodėl jie iškart negalėjo jos paleisti ir panašiai, nors yra teigiama, kad jie turėjo susim ir ginklus, tiesiog vieną ginklą ir taip pat buvo ir su kaukėm, bet tų kaukių jie po to nelabai naudojo ir leido merginai pamatyti jų veidus, dėl to nežinau, kodėl jie nesidėjo tų kaukių, bet jie teigia, kad jie neplanavo nuskriausti merginus iš pat pradžių, kad jiems svarbiausia buvo tik tai mašina. Pačios jėvos artimieji, kadangi jie žinojo, kad jis turi atvažiuoti į Vilnių ir yra teigiama, kad jos tas ir sužadėtinis, jis turėjo tą, nežinau, sekimo sistemą ar kažką tokio, kad jisai iškart žinojo, kad kažkas ne taip. Ir dėl to jie labai greitai tiek jos artimieji kreipėsi iškart į policiją, tai buvo jos tėtis, kuris paskambino policiją ir pranešė, kad jo dukra dingus. Tai būtent tą pačio sekmadienio naktį, jau čia dabar vakaras buvo kažkur apie 10 valandą, buvo gautas skambutis, kad mergina dingo ir policija pradėjo jau visas paieškas būtent tokiu laiku. Tie visi dar vis pusbroliai 3 su ta mergina, jie vagale bagažiniai, jie visur važinėjo aplink tam tikras vietovės, kažkur apie 5 valandas, nes teigiama, kad mergina bagažinį išbuvo kažkur apie 5 valandas, jau vienu momentu net važiuodami ten per aplinkui kažkur, per kažkokį tai kaimelį, jie net buvo ir užklimpę jų tą mašiną, ir taip pat yra ir liudininkas, nes jau buvo sodyba visai šalia, jisai teigia, kad jisai dar priejo prie vaikinų ir paklausė, kad kas nutiko, ir kad jie užklimpo ir jie negalėjo išvažiuoti. Bet tas liudininkas, aišku, nesuprato, kad mergina yra bagažinė ir jis tiesiog nieko net neįtarė. Jisai paskolino kastuvą tiem visiem trijam pusbroliam, kad galbūt tokiu būdu padėtų kažkaip iškapstyti tą mašiną, kas ir suveikė. Ir tie pusbroliai pažadėjo, kad jie atneš kastuvą atgal tam šeimininkui, bet taip jo ir niekada netnešė. Tuomet visų tų trijų pusbrolių planas buvo toks, jie teigė, kad jie išvienkinčiausi, ką daryti su mergina, ir kad jie po to nuvažiavo į degalinę, nusipirko cigaretės, ir tada jie atėjo su planu, kad jiem reikia atsikratyti merginos, ne tai, kad jie paleis kažkur ar išmest, bet kad jie turėjo nužudyti. Čia šitos nuomonės įsiskiria, nes vieni iš jų teigia vienai buvo, kad vieno idėja buvo, kiti teigia, kad čia buvo to pačio Karolio Bieliausko idėja. Vienu žodžiu, po to jie pradėjo kaltę versti vieni ant kitų, bet galiausiai buvo taip, kad jie vėl atsisėdo į savo mašiną ir vėl nuvažiavo, jau dabar apsisukė atgal, jie važiavo atgal tuo pačiu keliu ir tuomet privažiavė vėl tam tikrą vietą. Aš jis jau žemėlapį su visom vietojimu, kad jūs galėtumėt puikiai žinot, kuris daiktas buvo rastas, ar kur jie padarė visą savo nusikaltimą. Tuomet jie teigė, kad jie atvažiavo į mišką, jie pradėjo kas su tuo pačiu kastu, kur paminat sakiau, kad jie pasiėmė iš to vyro. Jie pradėjo kas duobę, jie teigė, kad jie visi trys pasikeisdami kasė, kad vienas pakasė, kitas pakasė, trečias pakasė, kol mergina vis dar buvo bagažiniai. Tuomet jie išsitraukė merginą iš bagažinės ir jie žinojo jau, kad jie ją turi nužudyti, nes dėl to jie ir kasė tą duobę. Jie liepė merginai lipti į duobės vidų ir čia bus šiek tiek grafiška, aš stengsiu kuo greičiau ir nesakyti šlykščių detalių labai smulkiai, bet jie liepė lipti į pačią duobę, tuomet liepė suskaičiuoti iki 10 ir taip pat kaip vienas iš tų vaikinų, Leonas Bieliauskas, jisai teigiama, kad jisai sukastų labai stipriai, tiesiog trankė į merginą iki tol, kol jinai numirė ir kad smūgių buvo labai labai daug, tiek į jos veidą ir žymiuojant jos rankų, dėl teigiama, kad jinai tikriausiai iš pradžių gynėsi ir tiesiog jie tokiu žiauriu būdu užmušė, taip pat jie išmušė visus ir dantis. Manoma, bent jų detektyvai sakė, teigė, kad jie tikėjusi, kad jeigu išmuždantis ir jeigu kūnas ilgą laiką nebus rastas, kad po to bus sunku atpažinti, kas tas kūnas ir panašiai. Tiesiog vienu žodžiu, jie žiauriai nužudė, prieš tai dar kankinė, kaip jūs sakiau, 5 valandas jie vežiojo su visu ir bagažiniai kartu su savim. Ir jie tada tiesiog užkasė, tada vėl visi trys įsėdo atgal ir vėl sugrįžo į savo namus, lyg niekur nieko. Taip pat prieš tai dar išmetė kastuvą atsikratė ir pradėjo atsikratyti kitų daiktų, kurie galėtų juos inkriminuoti vėliau. Nors jų planas buvo, nežinau, žiauriai kvailas. Aš net nežinau, kodėl jie galvoja, kad jie neįklius, nes kamerų visur yra, kaip policija sakiau, pradėjo merginus ieškoti, jie labai greitai pradėjo ieškoti tą pačią dieną, kaip merginai ir dingo, vos po kelių valandų. Policija pradėjo tikrinti tas kameras, maždaug
tuo tie greitkeliu ar kelelių, kuriuo mergina turėjo važiuoti. Policija, sakau, labai greit dirbo, tai galiausiai mašina taip pat merginos Audi, jinai buvo rasta iš karto ant kitos dienos. Jie irgi atrodė, net nesistengė jos per daugiausiai paslėpti, nes jinai buvo rasta miške. Tas vienas iš jų bendrininkų, kaip jūs sakiau, tas ketvirtas asmuo, teigė, kad jis atjungė tą visą sekimo GPS ir panašiai, bet policija vis tiek atrado mašiną apleistą vieną, be jokio žmogaus viduj, būtent apie pusę dviejų nakties kažkur, Jonavos rajone, šalia Žeimių kaimų esančiame miške. Tuomet policija iškart išplatino pranešimą į visuomenę pirmadienį ir paprašė kitų žmonių, kad būtent važiavo būtent tais keliais, kad ar galėtų jie atsiųsti mašinos filmuotą medžiagą, kad galbūt kažką jie pastebėjo ir panašiai. Tiesiog prašė visuomenės pagalbos ir liudytojų. Žmonės greitai pradėjo siūsti tiek visokias medžiagas policijai ir policija dar labiau pradėjo ieškoti visos merginos. Ir šiuo metu jau ir žinios rašė taip pat apie merginą, nors iš pradžių žmonės neįtarė pačio blogiausio, kas galėjo nutikti tai merginai. Tuomet trečiadienis ir ketvirtadienis merginos ieškojo tiek ir savanoriai, ir policija. Tiesiog daugybė žmonių jie ieškojo visus aplinkinius rajonus. Policija vis dar tikrino tiek visas kameras ir panašiai. Kol galiausiai penktadienis atėjo ir buvo sulaikyti iš pradžių 6 žmonės, bet po to liko tik tai 4 žmonės sulaikyti. Ir po to tik tai 3 buvo pagrindiniai tie žudikai, kaip jau sakiau, pusbroliai Bieliauskai. Tai kai buvo visi tie pusbroliai suimti, 3 ir tie jų pagalbininkai. Vaikinas tas Leonas teigiama, kad jisai būtent prisipažino policijai, kad jisai nužudė tą merginą Ievą. Ir taip pat, kad su juo buvo 2 bendrininkai, tie jo pusbroliai. Ir kad jis būtent buvo pirmasis, kuris prasitarė viską ir viską papasakojo. Taip pat jisai teigė, kad policija jį daug kankino, dėl to jisai pasakė viską ir panašiai. Bet galiausiai viskas buvo išsiaiškinta. Policija juos sulaikė visus 3, jie iškart norėjo išsiaiškinti, kur kūnas. Ir patys jie kaip iš dalies ir sutiko, kad taip jie jai kažką padarė, bet kaip ir norėjo neigti, bet po to jiem jau nebuvo kurdėtis. Ir jau kaip tas ir Leonas prabilo, Karolis tiek su kitu Bieliausku, jie neturėjo jokio kito pasirinkimo, kaip tik prisipažinti, kad taip jie užpuolė šitą merginą. Kūnas rastas 18 dieną, tą patį penktadienį, Kėdainių būtent rajone, kaip atkasė kūną ir jau kaip atėjo ir visa ekspertizės ataskaita ir panašiai, taip pat yra teigiama, kad jinai savo buvo kojinė įsidėjus kaip ir savo informaciją, kas jinai yra tokia, nes jinai jau tikriausiai žinojo, kad jinai neišės gyvai iš čia ir jinai tikėjusi, kad jeigu kūnai jau ilgai neras, po daugybę metų jie atradė vis tiek galėtų žinoti, kas ta mergina yra. Tai tie 3 įtariamieji buvo nuo 23 metų iki 26 metų, kaip jau sakiau, visi pusbroliai, romų tautybės, ne vieną kartą teisti. Jau turėjo su teisėsauga daug reikalų. Jų pilni vardai buvo Leonas Bieliauskas 26 metų, 24 metų Karolis Bieliauskas ir 23 metų Mantas Bieliauskas. Yra teigiama, kad Karolis buvo viso šito iniciatorius, kad jisai buvo turtingas romas, kad jisai jau giminės vis laiką jau klausydavo, nes jisai viskam vadovavo ir teigiama, kad ir jisai būtent suplanavo visą šitą planą, bet jie vis tiek iš pradžių laikėsi teorijos, kad jie neplanavo nužudymų merginos, bet po to jie tiesiog viskas įsirutuliojo ir jie eksprontu sugalvojo, kad mums reikia ją tiesiog nužudyti. Nors pats Karolis neiks visą šitą ir teigia, kad čia ne jis buvo iniciatorius ir panašiai, nors visi detektyvai teigia, kad būtent jisai toks ir buvo. Karolis jau buvo vedęs, jau ir vestuvės buvo įvykę visai neseniai ir taip pat buvo paviešina, kad ir jisai turėjo didelės vestuvės ir kad jisai, kaip jau sakiau, buvo turtingas. Palyginus tais kitais dviejais jo pusbroliai, jie nebuvo tokie turtingi kaip pats Karolis ir manoma, kad jie užsiminėjo nelegalią veiklą ir dėl to pinigai iš nelegalios veiklos atkeliaudavo jų sąskaitas. Taip, apie pačius juos, tuos 3 Bieliauskus irgi negaliu nieko per daugiausiai pasakyti, nes aišku, jų šeima tikrai nepasakos jums nieko apie jų vaikystės ar kažką. Jie irgi taip pat jokių interviu neduoda ir nenori veltis į visą šitą. Tai tiesiog galiu pasakyti tą kelius žodžius, kas buvo, kad apie juos prašyta, kad jie buvo įtakingi, ypač tas Karolis, kad gerai gyveno Karolis, bent jau kaimynai, kas keista teigia, kad jie vis laik buvo mandangus ir sveikindavusi. Bet kad esi mandagus ir sveikinėsi, nereiškia, kad tu nesi žiaurus žmogus. Kokie jie 3 ir buvo žiaurus žmonės su labai šlikščiom
vidaus vertybėm, jeigu jie galėjo užmušti taip vargšę mergaitę tiek daug kartų stipriai. Jūs nenoriu vėl kartu to pačio šlikštaus dalyko, bet jūs įsivaizduokit, kad kaip yra sunku tiek daug kartų trenkti ir vis tiek nesustoti ir trenkti vėl ir vėl ir vėl. Aš net neįsivaizduoju. Tai yra šlykšta. Jie visi buvo sulaikyti, buvo rastas kūnas, kaip jis sakė, policija bandė išsiaiškinti motyvą. Ir vienintelė teorija, koks buvo motyvas, kaip jau sakė, automobilis. Kad jie ėjo, nes jie norėjo pagrobti automobilį, bet po to jie sugalvojo, kad dar nori nužudyti pačią merginą ir dar tokiu šlykščiu būdu. Atėjo teismo dienos, iš pradžių jie gavo daug mažesnės bausmės. Liktais iš pradžių gavo jie 17 ir lyg 18 metų. Bet po to teismo buvo persvarstymai, apeliacijos ir tai tuomet buvo gauta, kad jie būdu, tiek Leonas, tiek Karolis gavo iki gyvos galvos, o pats Mantas jisai gavo 18 metų kalėjimo, 19 tiksliau. Taip pat tas Algimantas Stankevičius, kur sakiau, kad jisai norėjo su tą mašiną, jis nebuvo su jais kartu, bet jis tą mašiną norėjo parduot ir jis irgi buvo bendrininkas, tai jisai gavo 4 metus taip pat kalėjimo. Pats Karolis, jis beje skundė teismą ir jisai sakė, kad jisai gavo per griežtą bausmę. Bet teismas neatsižvelgė jo visus prašymus, nes esmytame, kad jisai buvo teisas, jie visi trys buvo teisti, kaip jūs jau kelis kartus. Aš paskaitysiu jom citatą, kaip pats Gutauskas apibūdino visą šitą nusikaltimą, kad jisai buvo žiauriai žiaurus ir jūs jau visi ir tai jau suprantat. Tai jisai, aš dabar prašysiu, cituoju. Tai žiaurus, ciniškas, nežmogiškas elgesys, ignoruojant absoliučiai visas žmogiškasis vertybės. Ciniškas požiūris į kitų žmogaus gyvybę. Teismas konstatavo, kad šie asmenys yra pavojingi, ypač kalbant apie Karolį Bieliauską, kuris buvo šio nusikaltimo organizatorius, iniciatorius, nors pats tiesiogiai nedalyvavo atimant gyvybę Jėvai. Tačiau jis aktyviai tarė savo bendrininkų veiksmams, pats bandė išsisukti nuo baudžiamosios atsakomybės, aktyviai neigė savo kaltę, bandė suversti kitiems bendrininkams, todėl teismas taip pat konstatavo, kad jo įkalinimas iki gyvos galvos atitinka teisingumo principą, izoliuojant tokį pavojingą asmenį nuo visuomenės ir užkertant kelią daryti kitus nusikaltimus, sakė pats Gutauskas. Ir aš 100% pritariu jam, nes tokie žmonės tarp mūsų tikrai neturėtų vaikščioti žiaurų žmonės. Taip pat teismo metu jie nelabai kaip įrodė kažkokių gailesčių ar atsiprašymų. Taip, jie po to atsiprašė kaip ir, galiu parodyti kabutės, pats Leonas, jisai parašė ir laišką, kad jis atsiprašo ir kad jisai gailis ir panašiai. Kiti irgi taip pat ištarė, kad atsiprašau, bet mano manimu vien tik dėl to, kad jie norėjo švelnesnės bausmės ir tikėjusi, kad jeigu jie atsiprašys ir kad labai gailėsis, galbūt teismas į tai atsižvelgs ir jiem duos mažesnį bausmę, bet nieks neišdegė jų manimo, ką jis buvo sugalvoję, dėl to aš manau, kad iki gyvos galvos tiem dviejam nusikaltėlėm yra puikus atlygis. Ta byla gana greitas bus, video trumpas triuomenyje, bet taip pat apie šitą bylą yra daugybė ir tokių keistų detalių, teorijų, kažkokių konspiracijų teorijų ir panašiai. Aš jas visas net nesileisiu. Aš jau žinau, kad ir jūs tikriausiai žinot, apie ką aš dabar kalbu, ir apie pinigus ir panašiai, bet aš tai net nenoriu leistis, nes jeigu aš leisiuosi į tai, tai aš pradėsiu kaltinti pačią galbūt auką, o mes to niekada nedarom mano kanale, mes nekaltinsim pačios aukos, kad jis buvo pati kalta, kaip kiti žmonės, bet teigi. Kai buvo įvykdytas visas šitas nusikaltimas ir paaiškėjo daugybė detalių, žmonės, kai kurie pradėjo rašyti, kad jis pati kalta, kad jis vairavo tą prabangų automobilį, kad jis pati kalta, kad jis turi pinigų ir norės puikuotis. Mano manimo, aš tokių žmonių niekada nesuprasiu, nes jie yra tiesiog pavydūs žmonės, kurie patys nieko neturi, nes patys nesistengia kažko turėti gyvenime, o tada puola kažkius turtingus žmonės. Man nesvarbu, ar jinai buvo turtinga ar neturtinga, vis tiek tai nereiškia, kad tu turi atimti tai merginai gyvybę nekaltai ir dar ypač tokiu šlykščiu žiauriu būdu, todėl aš sakau, aš tikrai jos nekaltinsiu ir aš net negaliu suprastų komentarų, kurie tai daro. Mano kanale mes nekaltinam aukų ir jinai nėra kalta, kad tie trys šlykštūs pusbroliai sugalvojo tokį šlykštų planą būtent. Kad pinigai ir yra tam skirti, kad jūs galėtum išleist, o ne, nežinau, pasidėjus į spintą ar kažkur kauptum iki savo mirties ir tai kapo vis tiek nieko negalėsiu nusinešti.
Tai dėl to apie tas visas teorijas nieko jau nepasakosiu, nors jūs galbūt ir norėjote išgirsti kažkokių konspiracijų teorijų, bet aš šitas kalbas nesileisiu. Taip pat kiti žmonės kaltino net vienu momentu ir tėvus, kad jie kažką slepia, kad jie nenori intervjuoti, kad jie nenori kalbėti apie savo dukrą, kad jie nori, kad viskas kuo greičiau pasibaigtų, kad straipsnį apie juos nerašytų. Mano manimo, reikia nusispjauti, bet jeigu ir mano artimajam žmogui kažkas nutiktų ir spauda iš vien rašytų apie tą mano žmogų artimą ir taip pat dar komentarai būtų tokie šlykštus, kokie buvo po šita byla, aš irgi norėčiau, kad visi laikrašiai nustotų rašyti. Aš irgi norėčiau, nes neįmanoma pradėti gyt, kai iš vien prikeliama ir prikeliama byla ir dar tokie šlykščiais būdais jinai yra prikeliama. Tai pavyzdžiui, jos tėtis teigė, kad aš skambinau norėdamas paprašyti, nebedėkite jūs tų nuotraukų į laikraštį, nebeskaudinkite nei mūsų, nei kaip sako, nuo to niekas nepasikeis ir aš nenoriu tą temą kalbėti, nenoriu su spauda bendrauti ir paprašiau vieno dalyko, kad nebūtų man dukra šmeižiama. Tai jisai taip teigė ir ta žmonės dar jį užsipuolė. Nežinau, kokia mes šiam pasaulyje gyvena. Kiek vėliau, kaip visas šitas apie jos bylos rašymas ir panašiai vis tiek nesiliovė, tuomet taip pat kreipėsi ir mama pačios jėvos, nes jis irgi norėjo, kad viskas tik tai liautųsi, kad liautųsi visos tos apkalbos, šmeištas, nežinau, kažkokios konspiracijos teorijos, jos vardų sutepimas ar visos šeimos sutepimas ir panašiai. Tai jos mama teigė, kad tačiau ne visi žmonės ir ne visos žiniasklaidos priemonės sąžiningai ir tinkamai įgyvendina teisę skleisti informaciją susijusi su mano dukra, jos vardu, pavardė bei jos mirtimi. Su mano dukros mirtimi susijus aplinkybės, žiniasklaidos priemonėmis tampa įrankius siekiant savo naudos, reklamos ir dėmesio, nepaisant ir paminint net mano kaip motinos jausmus, mano dukros atminimą, bet ir visuomenės informavimo principus, kaip elementariausias etikos bei moralės normas. Ir taip pat jinai teigia, kad mano dukra nėra kažkoks marketingo įrankis, kad tokiu būdu galėtum užsidirbti savo pinigus, kas yra labai didelį tiesą ir ką žiniasklaida daro nuolatos ir jie daro tai ne tik Lietuvoj, jie daro visam pasaulyje. Aš manau, jūs patys jau tiek esat, nežinau, girdėję, ne tai, kad ir net nekalbant apie bylas, bet ir apie paprasčiausius, pavyzdžiui, gandus, kad pavyzdžiui, nežinau, tas ir tas padarė tą ir tą kažkaip, pavyzdžiui, žymybį paimkim. Ir tada žiniasklaida taip prikuria savo, kad tam straipsnį būna kokie tik tai 5% tiesos, o visus likusius 95% jie prikuria. Kodėl prikuria? Vien dėl to, kad galėtų kažkas paspausti ant jų tiklalapio ir kad tokiais būdais jie galėtų parduoti savo istoriją, užsidirbti pinigus ir jiems visai nesvarbu žiniasklaidai. Tiem visiem reporteriam, kad jie pažeidžia kažkius jausmus, ar nežinau, meluoja stipriai ir panašiai. Jūs žinot, kur aš pasakiau apie tą Amandą, jom tą bylą, kad kaip žiniasklaida tada rašė kažkas nesąmonės ir beig, ten tai žiūrės 99% jie viskai įsigalvojo, bet žmonės įsitikėjo, nes manau, jeigu tu iš vien matai straipsnius tam tikrą temą, ir visi straipsniai yra panašaus pobūdžio, tu tikrai pradėsi, manau, tikėti ypač tie, kurie iš vien skaitų ir tiekia visais tais žiniasklaidos kerais. Tai aš iš vis net, pažiūrėjau, aš kaip ir savo bylas kuriu, aš stengiuosi neskaityti jokių reporterių, kažkokių apkalbų, nes, sakau, 80% būna kažkokių prikurtų istorijų, kurių net niekada nėra buvę ir panašiai, aš stengiuosi imti visą informaciją, pavyzdžiui, iš jeigu būna kažkokie filmai sukurti, arba giminės kaip kalba, arba, pavyzdžiui, būna policijos ataskaitos, koronerio ataskaitos, simti iš ten informaciją, o ne taip, kaip parašė Lietuvos portalas, nežinau, kurį čia paimt, nežinau, Lietuvos, pavyzdžiui, rytas ir panašiai. Čia tokia byla, parašykite į mano komentarus, ką jūs galvojate apie šitą bylą, galbūt kažkur suklydau, galbūt ne. Stengiausi atrasti daug gyvybę informacijos apie šitą bylą, bet kaip jūs sakiau, jos nelabai daug yra ir daug yra tiesiog iš keurų į tuščią, kažkas nesąmonės rašoma, o aš tų nesąmonę net nenoriu jum ir minėti, bet manau, jūs irgi jas žinot. Parašykite į komentarus, kokią bylą norit pamatyti toliau lietuvišką, nes visą vasario mėnesį darysiu vien lietuviškas bylas, o po to mes vėl perisim prie užsienietiškų bylų, kaip ir anksčiau, nes man labiau patinka daryti užsienietiškas bylas ir jų yra daugiau, ir apie jas daugiau galiu informacijos ras ir panašiai, tai geros jums dienos ir tuomet susitiksim kitą mano videoje. Bye!